penktadienio popietę oro temperatūrai nukritus kiek žemiau nulio laipsnių, Kėdainių rajone kelyje Jonava Kėdainiai nuo kelio nuvažiavo automobilvežis. Ties Medeikščių kaimu sunkia svorio transporto priemonė padarė vadinamąsias žirklės. Kai pasilydęs automobilvežis pasisuko šonu, o jo puspriekabė toliau judėjo tiesiai. Pirminiais duomenimis avarija įvyko vairuotojui nuspaudus stabdžių paminą prieš įvažiuojant į Medeikščių kaimą. Nelaimė įvyko dėl slidžios kelio dangos ir nepasirinkto saugaus greičio. Nei greitosios pagalbos medikų, nei ugniagesių gelbėtojų pagalbos neprireikė. Mat nei automobilvežis, nei įvairavęs žmogus stipriau nenukentėjo. Degalų bakai nebuvo pažeisti. Labiausiai nukentėjo kaimo pradžią žymintis ženklas, kuris buvo sulygintas su žeme. Į įvykio vietą atskubėjo autostradoje Via Baltica budėjęs Kauno apskrities vyriausiojo policijos komisariato patrulių rinktinės ekipažas. Pareigūnas nedelsiant informavo kelininkus, kad būtina pabarstyti šį kelio ruožą.